darbymetis prasidėjo. Nedidelė įmonė Panevėžyje 6 metus kepa naminę duoną. Užsakymų prieš šventės daugybė. Po truputėlį užsakymus renkame, kad į priekį, netgi savaitį ir dviem į priekį. Nu, žodžiu, planuojam laiką. Tačiau artėjant naujiesiems, šiam verslininkui, kaip ir visoms Lietuvos įmonėms, reikia pasirašyti naujas darbo sutartis, nes keisis sodros mokesčių tvarka. Seminarus reikia ten lankyti, pasižiūrėti, paklausyti, išaiškinimus visus, nes nu, niekam dar iš tikrųjų iki gal ir neaišku. Šiuo metu darbo mokesčių sistema yra paini. Pavyzdžiui, jei žmogus uždirba 1000 eurų į rankas, tai jo atlyginimas popieriuje daugiau kaip 1300, nes darbuotojas moka daugiau kaip 300 eurų sodros mokesčių. Tačiau ne visi darbuotojai žino, kad dar tiek pat mokesčių sodrai moka darbdavys. Taigi 1000 eurų uždirbančiam žmogui darbdavys iš viso turi skirti 1700. Anot ekonomistų būtent tai yra pagrindinė vokelių priežastis, nes siekdami susimažinti mokesčius, darbdaviai bent dalį algos moka vokeliuose, nemoka mokesčių, o dėl to nukenčia tik socialinės garantijas prarandantis darbuotojas. Nuo kitų metų sistema paprastesnė. Visus sodros mokesčius mokės darbuotojas, taigi 1000 eurų uždirbančio žmogaus atlyginimas sutartyje didės iki 1700. Anot vyriausybės, tai vien tik matematinis perskaičiavimas, neturėsiantis jokios įtakos atlyginimui. Tai yra iš vienos pusės labai geras dalykas, jog patys darbuotojai pradės matyti ir supras, kad tai yra jų pinigai ir galbūt labiau, mažiau teigiamai žiūrės, galbūt, sakykime taip, į darbą šešėlyje arba į vokelių gavimą, nes supras, kad patys iš tikrųjų praranda savo įmokas ir savo ateities vartojimą. Neigiamas dalykas gali būti lygiai tas pats, pamatė, kiek jie sumoka įmokų ir mokesčių ir nematydami kokybiško viešojo sektoriaus paslaugų, jiems gali atsirasti taipogi ir paskatos galbūt visgi vengti mokesčių. Manau, atsiras darbdavių, kurie pradės mokėti mažiau. Tą galima pasižiūrėti kitose šalyse, kaip tai buvo daroma, toj pačioj Latvijoje prieš 10 metų. Nuo naujųjų laukia šioks toks mokesčių mažėjimas. Sodros mokestis mažėja 0,5%, o gyventojų pajamų mokestis 1%. Taigi 1000 eurų uždirbantis žmogus papildomai gaus apie 46 eurus. Būtų mažinamas skurdas ir būtų didinamas pajamos mūsų visiems Lietuvos žmonėms. Kitais metais sprendimai, kurie šiais metais užprogramuoti mokesčių reformoje, padins pajamas visiems Lietuvos žmonėms. Taip pat bus šiek tiek pinigų išdalinama ir per augančius arba didėjančius vaikų pinigus. Problema, kurią mes turime, yra tik tai ta, kad vyriausybė tai išdalinama taip 100 milijonų eurų kitais metais, nepasako, ko jinai iš tų pinigų negalės finansuoti. Ir tai yra viešasis sektorius, tai yra tie patys gydytojai, tie patys mokytojai, kurie dabar streikuoja. Labai pasigendama valdžios pastangų gerais ekonomikos laikais iš esmės spręsti mokyklų, ligoninių ir viso viešojo sektoriaus problemas. Viešojo sektoriaus organizacijų tinklai yra labai platus. Viešo sektorius darbuotojų skaičius kai kur yra pernelyg didelis ir tai mums neleidžia galimybių tinkamai finansuoti. Nuo sausio malkoms įsigalios lengvatinis 9% pridėtinės vertės mokesčio tarifas. Tiems, kurie šildosi dujomis ir elektra, lengvata negalios. Lengvatinis PVM tarifas atsiras ir spaudos leidiniams. Seimas taip pat pritarė, kad nuo kitų metų alkoholio akcizas didės 10%, skaičiuojama, kad 0,5 litro degtinės butelis dėl to brangs apie 0,5 euro, alus keliais ar 12 centų. Reporteriai Gedas Salyga ir Kristina Ragauskienė.